BetSafe kazino, BetSafe lošybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Taigi turime E90 jau su mechano svampu. Tai kaip paminat, iš tikro su automatu net neišėjo padaryti burnauto, tai galbūt dabar tai pavyks. Arba, va čia turiu benzo bakelį, tiesiog pilam ant automobilio, padegam ir viskas, visi tie driftai baigti. Ne, taip nereikia, pilam benzą į baką, nes ten visiškai ant galiako, tai nesugadinam siurblių, nesugadinam motoro ir bandom burnautą. Man atrodo, dar po Amerikos net nebuvo pilta. Nu, šiaip kažkur gal buvo pilta, bet tikrai ne į šitą baką. Tai pagirdom E90 ir esmė, kad jeigu viskas gerai, pabaigiam projektą per, nežinau, čia savaitę, važiuojam į Matsurį. Matsuris rugsėjo 21 dieną, ten pat driftiškėse atliekti. Driftas visą dieną, drift taksi, merčas, Norbi Films, manau, prieš žiemą tikrai reikia pasismaginti. Tai jeigu būsit, būtinai užsukit, jeigu nebūsit, norbifilms.com. Įsigykit kažką gražaus ir gražaus rudenio jums. Blemba gerai geria. O šiaip kalbant apie tą mechano svapą, tai viskas surinkta. Po to pamatysit detaliau, kaip buvo ir ko reikėjo. Dabar tik ramiai apvažiavau, tai dėžė veikia. Burnauto dar nebandžiau. Tai vat bus pirmas testas, ar tie ratai sukasi ir sankaba nedega. Viskas. Neišsigąskit garso, nes dūskės nėra. Sudėti tik downpipe'ai, vidus štai toks. Vienu žodžiu, po burnauto atsuksim laiką atgal ir pamatysit visą progresą. Tai dabar tiesiog spaudžiam patinka, šėrinam, komentuojam, subscribinam ir darom burnautą. O šiaip vien dabar jau yra sukišta įvairiausių detalių, plus dar nupirkta už daugiau nei 5000 eurų. Tai projektas, kaip visada, gaunasi truputį brangiau, nei skaičiavai prieš tai. Aišku, svarbiausia, reikia pasidžiaugti, jog atrodo viskas veikia. Tai visą išvaizdą, saugumą, sėdynės, diržus ir taip toliau sudėsim iki Matsuri. Tai darbų dar yra, o dabar tiesiog užtenka kalbų, kuriam, šildom motorą ir deginam padangas. O kur rakteliai? Va tau ir motoro kūrimas. Rakteliai yra. Let's go. Variklis pašilęs, tik dėja vis dar turime open diffą. Nes kol vyksta įvairiausi testai, bildinimai, tiesiog paprasčiau turėti open diffą, jeigu reikia pastumti automobilį, tai suksis tik vienas ratas. Bet jeigu viskas pasiteisina, vyrinam difą ir užbaigiam projektą. Ir man atrodo velenė ta buratus. Pasisekė, galbūt, kad šlapė, tiesiog lengvai užsiblokavo reduktorius. Labai gerai. Atrodo neužkaitom, nes buvo problemų ir su ventiku. Tai greitai pasičekinam situaciją. Bet šiaip viskas labai gerai. Nėra rankinio, nes stokinis jau išmontuotas, o hidraulinis vis dar laukia savo eilės. Kol buvo automatas, neišėjo padaryti burnauto. Ir vienas komentatorius rašė, jog yra kažkokia apsaugos sistema. O aš galvoju, bičiuli, kiek turėjau tų automatų, burnautas visada išeidavo. Bet vis dėlto galiu patvirtinti, kad būtent pa šį E9, tai spėčiau tikrai ne kiekvienas turi tokį bairį, kai bandai vietoj prasukti ratus, įmeta stabdžių overheating klaidą.
ir viskas, tiesiog dusina motorą. Jeigu nori paišyti saulės, viską leidžia. Bet dabar svarbiausia, mechanas sudėtas, viskas veikia, tai kas yra smagu, nes ten irgi su ta dėže buvo tokių klaustukų, bet kaip matot, dalia, sankaba, kabina, viskas gerai. O motoras irgi neužkaito, nes prieš tai, kai žaidžiau su pliusais, buvau atjungęs aušinimo pompą, dabar buvo pliusai sutvarkyti, iš dugno visi išmesti, paliktas tik vienas per saloną, vien žodžiu, projektas su potencialu. Gesinam. Užkaitom. Nu, bet ne variklis. Mes, manau, galim prisiminti apie patį automobilį, apie jo atsiradimo istoriją, o jeigu patys ieškot kažkokių variantų sau, nepamirškit, visada pasitikrinkit vinkodą per carvertical.lt ir sužinokit tikrą automobilio istoriją. Nuolaidos linkas video aprašyme, kodas NORBE, su juo gaunate -20% nuolaidą savo carvertical.lt ataskaitai. O čia aš turiu šio automobilio ataskaitą ir matome, kad jis buvo Amerikoje. Tai taip, aš jį nupirkau iš Amerikos aukcionų ir jeigu gerai pamenu, aukcionas buvo dar 2023 metais. Tai iš tikrųjų laikas bėga labai greitai ir matome, kad turime užfiksuotą žalą. Tai automobilis buvo daužtas. Taip pat prie ataskaitos randame ir nuotraukas. Tai automatas 335i ir tas vat smūgis į galą. Ir kaip matome, buvo išpjautas sparnas, kažko draudimas greičiausiai ieškojo, kiek įvertinti tą žalą, tai išpjojo sulankstytą sparną, tikrino vidinės skardas ir po to automobilis pateko į aukcioną. Tai kaip sakant, jeigu pirksite kažkokį jau kažkada daužtą automobilį, viską rasite carvertical.lt. Žiūrim ataskaitą toliau, matome ridą, tai kuo buvau patenkintas, kad rida tikrai maža, 131 tūkstantis kilometrų, tai palyginus, tai yra gan senas automobilis, bet rida tikrai gera. Prieiname prie žalos įrašų. Tai iš pradžių atrodo, okei, aukcione automobilis stovi daužtas, viskas kaip ir aišku. Bet ne, atsidarom įrašus, matome aukciono žala 2023 metais 10 mėnesį, tada automobilis dar buvo daužtas 2023 1 mėnesį ir 2022 metais 11 mėnesį. Tai jeigu pirkčiau tokį automobilį kasdienai, atgal važinėti gatvėse, greičiausiai apeičiau, bet čia kadangi automobilis į sportą, tai tų visų žalos įrašų neišsigandau ir teko surizikuoti. Tai automobilis daug matęs Amerikoje, o dabar dar daugiau matys Lietuvoje. Tai hebra, kad ir ką pirksit, nepamirškit nuolaidos linkas video aprašyme, kodas NORBE, -20% nuolaida jūsų carvertical.lt ataskaitai. Pirkit ir neapsigaukit. Kaip matot, temsta, lyja, gal atsukam laiką porą savaičių atgal ir pažiūrim, ką galima nuveikti su 5000 eurų. Taigi už manęs matote tikrai daug siuntų, turime daug ką išpakuoti, bet ir tai iš esmės čia yra gal viena trečioji, kiek reikia detalių vien projekto pradžiai. Ir mes nekalbam apie kažkokį labai rimtą projektą. Tai pradėsim gal nuo didžiausios dėžės, kuri yra iš Signeda parduotuvės. Tai kadangi E9 Amerikoje buvo be jokio M-Performance paketo, plus galinis bamperis buvo sugadintas, nu ką, reikia gražesnių bamperių. Tai pasiėmiau pilną LCI Performance paketą, priekinis galinis bamperis, slenkščiai, man atrodo, dar turi įeiti ir grotelės bei spoileris. Tai manau, pakuojam ir žiūrim. Po to apžvelgsim ir kitas dalis, yra ir visokių smulkmenų. Tai kaip, pavyzdžiui, priešrūkiniai žibintai į tą patį bamperį, bet dabar žiūrim, ką turim čia. Pilna dėžė gėrio. Traukiam lauk. Šiaip kalbant apie Signetą, tai vat galit užsisakyti ir neoriginalių dalių. Tai tikrai ne pirmas komplektas, kurį naudoju. Kaip matėt, ir F30 sporte važiuoja su Signeda bamperiais. Taip pat prikelnėjau anksčiau kelis F-serijos automobilius irgi. Buvo tie patys komplektai, bet jeigu reikia originalių dalių ir nekalbu vien tik apie apdailas, reikia važiuoklės, reikia variklio kažkokių detalių, aušinimų ir taip toliau, kreipiatės į Signeda ir tikrai viskuo jūs aprūpins. Turime ir difuzorių,
Aišku, jo, dabar prisimenu vieną bėdą, kad tai yra difuzorius vienam išmetimui. Tai mano idėja palikti 335 išvaizdą, tai darysiu du vamzdžius. Tai žinokit, viskas apgalvota, bus ir kita dalis, kurios reikia. Čia tada bamperio visokios grotelės. Pasižiūrim slenkščius. Dabar galvoju, ar jie bus iškart su poslenkščiais ar ne. Kas viduj? Slenkščiai, kaip netikėta. Tvirtinimai. Maišelis fiksatorių. Kaip matau, pačių poslenkščių nėra. Tai gal dar reikės užsisakyti. Tiesiog dėl agresyvesnės išvaizdos. Tada iš tikro kalbant apie naudotas dalis, tai kaip matot, mėtosi shadow line'as, nes dabartinis ant automobilio yra visas, net nežinau, ar ten originalus buvo, bet tiesiog visas sugadintas, atsilupęs ir taip toliau. Tai nupirkau naudotą tvarkingą, reikės uždėti. Ir čia mėtosi irgi naudotas charge pipe'as, nes tiesiog toks pirmas modas motorui, po to aišku bus laisvas išmetimas, gal kažkoks lengvas tiunas, aišku, sutvarkyti variklį, kad jis stokas dirbtų tvarkingai ir jau po to galėsim galvoti apie rimtesnį modinimą. Aišku, end goalas, jeigu jau pasitvirtins šis automobilis, greičiausiai daryti single turbo. Taip, toliau, tai čia turėtų būti irgi išsigneda priekiniai prieš rūko žibinti. Jo. Gražu, tvarkinga. Kas čia? Nepamenu jau. Čia turim įvairiausius tvirtinimus. Jo. Sakau, kad neatsimenu, kas šitoj dėžiai, nes čia nėra kažkokios specialios detalės. Tiesiog reikėjo įvairių fiksatorių, kad tą automobilį prisivesti prie tvarkingos išvaizdos. Dabar nežinau, norit kiek liūdnesnio dalyko ar smagesnio. Nu, gal pradžiai nuo smagesnio. Tai turime dėžę iš Individual Racing Parts. Nematytas nei man dalykas, nei greičiausiai jums, nes dar spėjau mažai kas turi tokį išsisukimą. Tai čia yra Individual Racing Parts E90 pirmukų ir panašiai pigesnė išsisukimo versija. Aišku, kaip priklauso stikeriai. Taip pat į galą atitinkamos reguliuojamos traukės, kad turėtume rimtą suvedimą. Čia irgi dabar, kai pagalvoju, atėjo tokie laikai, kai tu biteri, vis tiek daraisi rimtai. O čia išsukimas. Tai kaip ir kalbėjom, neišeina padaryti labai paprastą išsukimą. Tai vis tiek turime reguliuojamus atraminius, kitas vairo traukės, bet visas įdomumas yra čia. Iškart matom firminę ERP spalvą. Ir bam, štai tokios šakės. Gražu, bus labai įdomu išbandyti. Kiek žinau, šiuo metu dar negalite rasti būtent tokio išsukimo e-shop'e. Tai jeigu domins, tiesiog rašykit asmeniškai, jiem žinutę ir sakykit. Noriu tam to išsukimo, atsiųskit. Komplektas išpakuotas, vaizdas tikrai geras, dabar tiesiog reikia visą tai sukrauti į automobilį. Tai greitų metu tai ir įvyks, o dabar tęsiant važiuoklės temą, liūdnesnis dalykas, nes labai svarbus momentas yra koilai, tai dėja aš pradėsiu turbūt nuo pačių prasčiausių, pigiausių koilų. Tikrai norėčiau rimtų, nes būtent jie duoda didelį efektą važiuoklėje. Bet mes naudosim TA Technicsus. Tiesiog radau nupirkti jau iš žmogaus, o kažką įdėti reikia. Tai startuosim taip, po to žiūrėsiu. Norėtųsi tikrai piktų rimtų, bet jie iškart išbrangina ir patį bildą. Bet kartais yra iš tikro geriau mokėti vieną kartą ir truputį sumokėti daugiau. Nu, aš, kaip sakant, nesimokau iš klaidų. Startuojam su tokiais, po to upgrade'inam į kažką kito. Taip, toliau turime iš tikro siuntą ir nuo mano brolio, tiesiai iš Vokietijos, nes Ignas jau yra atkalęs, ką reikia daryti su E9, tai tiesiog taupant
laiką, paprašiau, kad atsiųstų durų apdailas. Nes originalios išsimes ir užsidės va tokios gražios. Padarė ir užsidarimui iškart medžiagą. Nors, man atrodo, turiu net ir kitą variantą. Jeigu ką, nu, iš esmės irgi tas pats, reikia automobilio ir viską krauti į jį. Tai gal užbaigiant apdailas, kaip minėjau, reikia ir kito difuzoriaus. Tada tuo išimsiu dar spoilerį, kuris eina prie performance apdailos ir galėsim palyginti su tuo, ką turime šitoje dėže. Tai esmė, kad kiekvienas daroma automobilį pagal savo stilių. Kaip minėjau, aš noriu dviejų antgalių, tai reikia kito difuzoriaus. Man performance spoileris tinka ant tam tikrų automobilių, bet čia reikia max agresyvumo. Kaip sakant, kalėdos atėjo anksčiau. Taip, čia bus lipas. Turime M4 stiliaus spoilerį. Ir man atrodo dar kažką. Jo. Ai, tai kalbėjom, lemba, difuzorius. Bam. Dviem vamžiam. Gražu. Tiesiog tokios smulkmenos. O čia va turime performance spoilerį. Tuo išimsiu. Galim greit palyginti. Aš tikiuosi, kad surinkus E9 tikrai vaizdas bus geras. Turi būti geras. Net nėra ką tikėtis. Tokios dalys bus bomba. Kardas. Tai va. Gražus, minimalistinis spoileriukas. Viskas gerai. Bet tada turime kitą durklą. Bam. Gal kažkam atrodys panašus, bet iš esmės tiesiog 2-3 kartus didesnis paviršiaus plotas. Gal 2. Šioks toks išpjovimas čia. Tai man asmeniškai būtent prie šio bildo tikrai labiau tinka šis. O šį, nu turbūt realiai kažkur šersiu ir nunešiu šikną. Tiesiog ateisiu, pasimsiu iš lentynos, atsiprašysiu ir uždėsiu ant automobilio. Lipo gal dabar neišpakuojam, tiesiog palaukiam bendro vaizdo, viską surinksim, uždėsim. Nors dabar galvoju, o kada aš dažysiu automobilį, nes dar reikia pakeisti stogą. Reiktų nusidažyti tada bamperius ir kitas dalis, kurios dažysis. Bet taip pat laukiam Matsuri. Tai galbūt iki Matsurio nedažysim, nes galima ir ten bus koks vienas kitas kontaktas. Tai dažymai bus po, bet ar susirinkt pilnai visas apdailas iki dažymo, nes pavyzdžiui prisikliavus spoilerį, tada reikės tą spoilerį nulupti. Vat reikės gerai pagalvoti, ką daryti, o dabar tęsiam pakavimus, išpakavimus, kalėdas, vienu žodžiu, kaip norite tai vadinkit, turim dar keletą dalių. Draugai YDC Shop atsiuntė rankinį ir shifterį, nes tikrai must dalykai, bent jau rankinis tikrai, shifteris toks kaip ir bonusas, tai žiūrim, kas viduj. Čia panašu, turime dvi dėžutės, tai žinau, kad tai turi būti rankiniai, nes jie yra du, vienas į E9, vienas į Supra, tik nepamenu dabar, ar jie vienodi ar ne. Jūs pasiruošę? Jeigu stovit, tai atsisėskit, nes tuoj bus vaizdų. Oi, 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 kaip gerai. Gražu. Visiškai. Meno kūrinys. YDC Shop. Wow. Pasižiūrim gal ir antrą. Jau žinau, koks skirtumas. Vienas bus reverse, vienas normalus. Tai dar reikės sugalvoti, kaip noriu Suproj, kad stovėtų ir kaip noriu, kad E9 stovėtų. Svarbiausia, kad stovėtų, a ne? Antras kartas, bet hebra, vis tiek būkit pasiruošę, nes vaizdas gali apakinti. Tai va, lygiai toks pat rankinis. Man jie yra labai gražus. Aišku, kaip minėjau, vienas yra reverse, kitas yra normalus atgal. Taip pat galim parodyti, kas nesupratot, tai šitas bus va, tiesiog taip dedi ir į save traukia. O šitas bus, kad tvirtini priešingai, traukia į save, bet cilindriukas stovi čia. Tai iš esmės, arba jums patinka vienas ar kitas dizainas, arba tiesiog žiūrit, kaip
patogiau ir gražiau įmontuoti rankinį į automobilį. O pačių rankinių shifterių YDC turi labai platų pasirinkimą, tiek spalvų ir kitų apdirbimų. Tai užeikit, pažiūrėkit pas juos. Bičiuliai yra iš Ukrainos. Viskas ateina labai greitai, viskas sklandžiai. Ir iš tikrųjų galiu rekomenduoti, nes ne pirmas kartas, kai naudosiu jų produkciją. Ką jau kartą minėjau, paminėsiu dar kartą. Prie rankinio, prie shifterio turime ir viską, ko reikia prisitvirtinti. Gauname net ir plokštelę. Tai galite ją tiesiai prisivirinti prie kėbulo ir tada į ją prisisukti patį rankinį. Easy. Op. Greitai. Galvau, kad šešius per porą minučių viską išpakuosim, bet labai daug jau tų dalių. Nu, come on. Čia irgi pamoka, kad geriau neskubėk, būsi pirmas. Va. Taip, lipdukai gražus ir shifteris dar gražesnis. Galiu net nežiūrėti. Esu garantuotas. Bam. Kas dabar man padės susitvarkyti? Niekas. Tai bent jau paspauskit patinka. Aš bandau susitvarkyti dalis, truputį atsilaisvinti vietos ir manau reikia įsivaryti E90 į vidų ir pakalbėti, dėl ko tas projektas taip ilgai buvo dingęs. Tai reikėjo kelių esminių dalykų, kad galėtume pradėti judėti. Aišku, turbūt matot ir iš šitos krūvos, kad buvo viskas gana gerai suplanuota, nes dabar turime iš esmės visas reikiamas dalis, kad tas automobilis realiai per porą savaičių būtų pilnai surinktas. Tvarkiau daiktus ir žiūriu, kažkas labai kvepia. Reikia žiūrėti, kas viduje. O, va. Kaip ir minėjau, turiu door straps ir guminukai. Gerai, vakarienė jau yra. Yra ir dar vieni door straps. Ir dar lipdukų su kvapukais. O dabar guminukų unboxingas. Žiūrim, kas viduje. Ui, va taip daryti nereikėjo. Skanaus. Viskas gerai. 5 sekundžių taisyklė. Dar vis 5 sekundės. Užstrigęs. Laikrodis. Žinai ką? Dar skaniau. Man atrodo, E30 tam reikia tepalą jau keisti. Biškis skonė. Jaučias. Ir man atrodo, daily kaladėlės į pabaigą. E9-335i automatas. Tai va didžiausias niuansas ir buvo mechano swapas, nes originaliai čia turim automatą, reikia pasidaryti mechaną. Tai galiu pasakyti, kad dabar ieškočiau iškart mechaną, kai tikslas yra iš esmės susikrauti tą patį standartinį setupą, tai paprašiau galbūt net pradžiai sumokėti daugiau ir iškart turėti mechaną. Nes gavosi taip, jog per skambinus daugybę skelbimų, tiesiog visi svapai yra parduoti ir nelabai tų 335i mechanų jau ir yra. O paklausus, už kiek tas svapas buvo parduotas, tai pilno svapo kaina, mes kalbam apie mechanų svapą, tai ten dėžė, galbūt tai eina kardanas, dar kažkas, 1500 eurų, kas taip pat nėra mažai. Tai gerai, tada atsisėdu ir galvoju, ką galim padaryti. Tai svapas brangus, nors jo vis tiek nėra. Tai galiausiai gavosi, jog nupirkau 330i dėžę, kuri kaip ir tinka, viskas gerai, bet tada netinka sankaba. Bet čia ačiū Raikaras už pagalbą. Tai kaip matom, turime ir rimtą diskelį, keramiką. Ir taip pat teko gaminti, burti smagratį. Nes tas, kuris tinka motorui, netinka dėžiai. Ir aišku, atvirkščiai, jeigu paimi tą, kuris tinka dėžiai, netinka ant motoro. Tai teko truputį pažaisti, išpresuoti, pakeisti guolį ir taip toliau. Bet svarbiausia, kad dabar turime tinkančią sankabą, tinkantį visą sumuštinį, kurį galime uždėti visam ir galiausiai surinkus automobilį testuoti. Nors palaukit, surinkam dėžę, viskas gerai. O kaip su kardanu? Nes dėžė tokia, kokios iš esmės ant šito setupo nebuvo. Difas
Nežinau, ar automato mechano 335i skiriasi flenčas, bet kokiu atveju reikia gamintis kardaną. Ir štai mūsų gražuolis, tai kardanas jau yra pagamintas ir pritaikytas E90-am, tai galinė dalis liko ta pati, viskas kaip ir buvo, priekinė dalis paimta nuo kito BMW dėl geresnės būklės, nors ir išvaizda mačius gyvenimo, bet viskas susijungia, nekliba, taip pat šitą dalį reikėjo trumpint ir užvyrint kitą flenčą. Tai dabar, kaip ir sakau, viskas yra padaryta, galima rinkti į vietą ir testuoti. Tai dėžė yra, sankaba yra, kardanas yra, liko paskutinis patepimas, tai Manji Performance pagalvės motorui ir dėžiai. Čia jeigu jau surinksim mechaną, paleisim šitą motorą, tai kad tas motoras ir dėžė niekur nepabėgtų. Štai tokios pagalvės, čia motorui ir dėžiai. Galim trumpai prisiminti patį projektą, tai vidus išrinktas, dar kažkas išsimes, bet esmė jau išardyta, tada išvalytos smalos, dabar galima tvarkytis laidyną ir tada dėti saugumo įrangą. Tai sėdynių tvirtinimai, sėdynės, diržų tvirtinimai, diržai. Kalbant apie kėbulą, tai iki Matsuri realiai tik susidės bamperiai ir kažkokios apdailos. Po Matsuri reikės keisti stogą į stogą be stoglangio ir tada, aišku, dažyti ketvirčio sujungimus, dažyti galbūt ir tą patį stogą, bet jis bus juodas, tai galbūt užteks dažyti tik vyrinimo vietas, bet dėl estetikos vis tiek persidažyti bagažinės dangtį, kapotą, tai galiausiai vėl reikės paspręsti galbūt net ir daugiau tų dalių nudažyti, kad būtų tvarkingas BMW prieš žiemos bitinimą. O daugiau, kaip matėt, dalių yra, viską dabar reikia sukrauti į automobilį. Aišku, taip pat nepamiršti smulkmenų, vien žodžiu, reikalų tikrai yra, bet taip pat yra ir vienas didelis, bet ryt išvarau į mišką, tai kartu su Vaidotu, Mantu ir Muniu filmuosim GAU3 televizijai projektą, tai vat būsiu nepasiekiamas be civilizacijos, tai paliksiu darbuotis kolegą, o grįžus galėsim sužiūrėti, kas padaryta ir tuos darbus pratesti. Tai esu grįžęs ir iškart kimbam į darbus, nes tų darbų dar tikrai yra. Tai ką aš ten minėjau apie koilus? Dabar kol kas dėsim kažkokius pigius, po to žiūrėsim. Ne, reikia žiūrėti dabar, nes vis dėlto, kai perki net neatidaręs dėžės, nes koilai yra nauji, po to sužinai, kad tam tikri pigus koilai yra tinkami tik su standartiniais atraminiais ir negali uždėti kažkokių reguliuojimų. Tai vat iškilo tokia problema, kad IRP reguliuojami atraminiai, kurie eina su išsisukimu, tiesiog netinka tiems pigiems koilams. Turbūt galima buvo tai numatyti, kad vis dėlto reikia iškart, iš pirmo karto naudoti geras dalis. Bet viskas, žinokit, gerai, kol buvau miške, šiaip netaip sugebėjau susiderinti naudotų BC Racing koilų komplektą. Tai vat jis yra bagažiniai, galim pažiūrėti. Bam, iškart kiek geresni koilai. Tai kadangi jie yra naudoti, tikrai nenauji, lėkiu tiesiai pas Fast&Mix, sužiūrėsim profilaktiškai, ar nėra kažkokių bėdų ir taip pat reikia prisitaikyti įvorės, kad būtent IRP atraminis tiktų ant BC Racing koilų. Tai viskas kaip ir aišku, galim važiuoti. Ir taip pat, kol manęs nebuvo, atėjo žinutė, kad jau yra vairas, stebulė ir kapoto užraktai. Tai vat reikia tuo pačiu pagriebti ir šias dalis. Koilai atiduoti ir vat turiu stebulę, aero catchus kapotui, nes sporte ir šiaip dėl savo saugumo reikia išmesti spinas. Kad, pavyzdžiui, negalite atidaryti kapoto, nutrūko trosas, o galbūt kažkas ten dega, reikia truputį praverti ir užgesinti. Tai tiesiog paprastai galima atidaryti kapoto iš lauko ir, aišku, sport vairas. Tai manau, kol koilai bus tvarkomi, galim lėkti atgal į garažą. Tai kas padaryta? Iš tikrųjų vaizdo ne per daugiausia, bet už savaitės biteris tikrai bus paruoštas. O jūs, jeigu ieškot kažkokio varianto, autogidas.lt,
Jeigu norit parduoti kažkokį variantą, taip pat autogidas.lt ir su kodu NORBIT20 gaunate 20% nuolaidą savo skelbimo patalpinimui. O dabar apie E9. Tai turbūt svarbiausias dalykas, ką ir matėt video pradžioj, kad automobilis važiuoja su mechano svapu, tai tiesa vieta buvo labai daug darbo, tiek uždėjus dėžę galutinai, vis tiek išlindo vienas kitas niuansas, bet dabar visos problemos yra išspręstos ir iš esmės aš tikiuosi, kad toks setupas tikrai laikys. Tada kalbant apie kitus darbus, yra tvarkomas visas vairingas, dabar galbūt gerai ir nematysit, bet laidų mažėja ir aišku viskas bus daug tvarkingiau. Va, matot, kokia krūva išsimetė ir ryda reikia išmest airbagų visus laidus, reikia išmesti ABS-ą, tikiuosi, kad išeis išmest, nors gali tekti palikti ABS bloką, jeigu aš norėsiu matyti greitai skidelėje, o šiaip norėčiau. Tai vat, žiūrėsim ryt, kaip ten kas. Ir vėlgi, grįžtant prie techninės pusės, variklis yra surinktas, charge pipe'as įdėtas, kaip ir viskas laiko, veikia, niekur tepalai nebėga, tai dar prieš Matsuri reikės pasikeisti į Little Moly 10 V6, nu ir vėl važiuot, žiūrėt, testuot. Dabar taip galvoju, apsiskelbiu, kad va, sukišiu 5000 ir turėsiu pabaigtą projektą. Tai pirmas dalykas, projektų pabaigos niekad nebūna, ir antras dalykas, jau matau, kad truputį padaryti netikslus skaičiavimai, nes pamiršau sėdynės, pamiršau diržus, pamiršau tvirtinimus, plokšteles ir taip toliau, tai bus lopšys tiek vairuotojui, tiek keleiviui, nu ką, teks tiesiog truputį damest viršaus, bet esmė, kad tie pinigai išeina, ateina, svarbiausia, geras laikas ir gera emocija, tai va tikiuosi, kad šis automobilis taip ir pastirnaus, nes manau, kad tai bus pigus biteris, savotiškai pigus. Čia šiai dienai, kai bandai padaryti gerą biterį, tai vat gaunasi biudžetinis variantas su gana daug gerų dalių, bet pabandęs tą geresnį automobilį, tiesiog nebenori grįžti prie kažko paprastesnio. Tas pats ir buvo su koilais, galvojau, apeisiu sistemą, dabar įdėsiu pigius, ne, taip nebūna, tai geriau viską daryti gerai iš pirmo karto. Nu ir ką, lauksim rezultatų, kurie, tikiuosi, pasirodys jau kitą savaitę. Nes ar taip, 21 rugsėjo lekiam į BetSafe Drift Matsuri, nors iki to irgi norėtųsi pasidaryti bent vieną rimtesnį testą. Ir čia nekalbu apie kažkokį burnautą, o realiai bent jau pašerti ant didesnės apkrovos, nes kai automobilis senai buvo naudotas, nebuvo naudotas sporte, tikrai gali kažkas išlysti. Bet stengsimės viską pasidaryti gerai, kad jeigu ir bus problemų, tai jų būtų kuo mažiau ir pasimėgauti laiku trasoje. Nu ką, susimatysim kitą savaitę jau su galimai šeriančiu automobiliu. Tai ką aš darau, žiūriu, ką čia prisipirkau, darausi sąrašą, ko dar trūksta, nu ir renkam E9. Gražus vairiukas. Bus gerai, bus tikrai gerai. Šių laikų bjaurusis ančiukas. Let's go.